tuo geriau vaikams. Ieva Radzevičiūtė, LRT radijas. Laidoje 60 minučių šiandien tiek, ją rengė Agnė Skamarakaitė ir Darius Kuodis. Kviečiu sukti į LRT radioteką, ten visos Lietuvos radijo laidos ir taip pat likti su Lietuvos radiju. Netrukus žinios ir po jų laida Aukso amžius. Ačiū uždėmesi. Iki. Tas pavasaris, kai jausmuose vėl kaip namuose. Geras kinas tik į gerą. Kino pavasaris visoje Lietuvoje kovo 14-27 dienomis. Didieji partneriai Ergo draudimo grupė Telia Play. Informaciniai partneriai LRT Plus žmonės. Šimtmetį mininti Lietuvos dainų šventė jau birželio 29-ą Liepos 6 dienomis. Kad giria žaliuotų, kad visa Lietuva dainuotų. Daugiau informacijos dainušventė.lt ir bilietai.lt. Viena didžiausių motivacinių konferencijų Lietuvoje – Moters vizija kviečia į socialinį dialogą apie išskirtinai moterims kylančius pasitikėjimo, meilės sau, sprendimų galios iššūkius. Jau kovo 8 dieną Vilniuje Kompensa koncertų salėje. LRT ir Literatūros vertėjų sąjunga kviečia skaityti ir rinkti geriausias praėjusių metų verstines knygas. Už labiausiai patikusias, vertingiausias, mylimiausias per pastaruosius metus publikuotas knygas balsuokite portale lrt.lt. Geriausios metų verstinės knygos bus paskelbtos kovo 16-ąją, knygnešio dieną. Akciją organizuoja Lietuvos literatūros vertėjų sąjunga. Partneriai – LRT, Kultūros taryba. Gražino pinigus. Tai reikia tos nosinės, ar ne? Rašyk nacionalinį diktantą jau kovo 15 dieną ir pažink lietuvių kalbą kartu su kitais. Daugiau informacijos diktantas LT. Kaip dabar vaikai vyksta į Disneylandą, taip jis vasaras leido tarp milžiniškų Orvidų sodybos akmenų, seno tanko danguje pakabinto katerio, fazanų povų ir asiliuko. Anas vaikystės žaidimas jį išmokė, kaip svarbu išžaisti emocijas, neužsikonservuoti. Tarp visų kitų reikšmingų režisūros ir aktorystės darbų, jis save vadina dar ir klaunu. Jaukus pokalbis apie gebėjimą nesusireikšminti ir lengvumą gyvenime. Su Žilvinu Beniušiu. Pažinimuose. Trečiadienį po 12 valandos žinių. Lenkijos prezidentas pabrėžė, kad jo šalis yra pasirengusi ginti visą NATO teritoriją, taip pat ir Lietuvą. Europos Sąjunga kuria naują fondą skirtą didinti ginklų gamybą ir pirkimą. Visame pasaulyje sutriko socialinio tinklo Facebook ir kitų Meta produktų veikla. 18 valandų su LRT radijo žiniomis studijoje Rima Žilinskaitė. Lenkijos prezidentas Andžejus Duda teigia, kad jo šalis